kiekvienas žygis tai yra tam tikras savęs nugalėjimas, tam tikras savęs išieškojimas. Juhu! Dukros gimimas pakeitė mano santykį su tremties tema. Kur tėtis važiuos vasarą? Į Sibirą. Nėra nė vienos dienos, kada atsivo, kad aš neprisiminčiau šiaurę. Sakė, jeigu jūs tie kalnai norės įsileisti, tai įsileis. O jeigu norės pasiimti, tai pasiims. Kada net kartosim to, ką žmonės patyrė išvežti su vasariniais drabužiais į žiemą, į Sibirą. Čia toks simbolinis pabandymas suprasti, kas yra Sibiras. Sniegas, rūkas, debesis, šaltis ir taip toliau. Kur tu ten raudės, jopstarą? Kai žinai, kad tavo tėvas gimė ten, kai tu žinai, kad tavo senelis ten vaikščio į darbą, kažkaip jis toks artimesnis yra. Ateidavo ir iš tundros baltosios lapės ir irgi grauždavo žmonių kūnus. Senokai neturėjau tokios minčių audros.